nes kaip žinome, čia anksčiau veikė vienuolynas, buvo daug vienuolių, vadinami Švento Roko vienuoliai, rokitais vadinosi, kurie rūpinosi ligonių globa, ir buvo čia didelis dvasingumo centras, bet tas 19 amžius Lietuvai buvo labai nelaimingas, nes kuomet bažnyčia ir ypatingai vienuoliai palaikė sukilėlius ir caro valdžia uždarė visą eilę vienuolynų. Šis vienuolynas taip pat buvo uždarytas, vienuoliai sklaidyti, pats vienuolynas sugriautas, kad čia nebūtų jokio atminimo. Ir tik tai atkūrus Lietuvai nepriklausomybę, čia buvo pradėta statyti kryžiai, kad prisiminti tam iš vienos pusės tam centrui, kuris čia buvo, kur žmonės ėjo, meldėsi, patyrė įvairiau malonių, bet iš kitos pusės, kad nepamirštume to viso barbariškumo, su kurį dabar irgi regime Ukrainoje, žudant, greunant, išvaikant, išvėjant žmonės iš savo kraštų. Taigi čia taip pat ši vieta patyrė kažką panašaus ir daug dievė, kad daugiau tokių dalykų ir mūsų krašte, ir šiaip visame pasaulyje nebūtų, bet piktasis veikia, nuodėmė veikia, bet kryžius yra tas, kuris nugali visus priešus, su kryžiaus ženklu nugalėsi. Taip imperatorius Konstantinas girdėjo šituos žodžius ir labai daug prisidėjo, kad Kristaus kryžius būtų gerbiamas ir viešpas būtų garbinamas. Tad ir mes, iškilmingai palaimindami naująjį kryžių, atgaivinkime savo tikėjimą Kristaus kryžiaus gale, amžinuoju Dievo sumanimu. Kryžius tapo išganimo ženklu visiems žmonėms. Žvelgdami į kryžių, atminkime, kokią meilę Kristus mylėjo bažnyčią, už kurią atidavė save. Lenkdamiesi kryžiui, atminkime, kad Kristus savo krauju panaikino visą, kas skaldė žmonės, ir kad jis iš skirtingų genčių padarė vieną Dievo tautą. Gerbdami kryžių, atminkime, kad kaip Kristaus mokiniai turime sekti juo, kasdien nešdami savo kryžių, tad stenkimės ateičiai dalyvauti šiuose apeigose, kad kryžiaus lėpinys mums dar skaičiau šviestų ir mes dar veiksmingiau patirtume jo jėgą. Dieve, tavo sūnus, prieš palikdamas šį pasaulį ir grįždamas pas tave, kabodamas ant kryžiaus medžio, sutaikino su savimi žmoniją. Pažvelk į šiuos savo žmonės, pastačiusius šį išganimo ženklą, ir padaryk, kad radėjame jėgų kasdien nešti savo kryžių ir eiti Evangelijos keliais, jie laimingai pasiektų dangaus karalystę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Mes prisimename žodžius iš švento rašto laiško filipiečiams. Būkite tokio nusistatymo, kaip Jėzus Kristus. Jis, turėdamas Dievo prigimtį, godžiai nesilaikė savo lygybę su Dievu, bet apiplėšė pat save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmones. Jis ir išorė tapo kaip visi žmonės. Jis nusižemino, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl ir Dievas jį išaukštino ir padovanojo jam vardą kilniausią iš visų vardų, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias danguje, žemėje ir po žemė, ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų, Jėzus Kristus yra viešpats. Amen. Viešpatie šventasis tėve, tu norėjai, kad tavo sūnaus kryžius būtų visų palaiminimų šaltinis ir visų malonių priežastis. Būk maloningas mums, pastačiusiam šį kryžių, kaip savo tikėjimo ženklą, ir padaryk, kad žemėje nuolat vienydamiesi su Kristaus kančios slėpiniu pasiektume amžiną prisikėlimo džiaugsmą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen.
su pasitikėjimu maldaukime mūsų atpirkėją, atpirkusi mus savo kryžiumi. Į maldavimus atsakysime, savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Kristau, tu apiplėšiai pat save, priimdamas tarno išvaizdą ir tapdamas panašus į žmonės. Padaryk, kad visi bažnyčios nariai sektų tavo nusižeminimu. Savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Kristau, tu nusižeminai, tapdamas klusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Suteik savo žmonėms paklusnumo ir kantrumo dorybę. Savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Kristau, tave Dievas išaukštino ir padovanojo tau vardą kilniausiai iš visų vardų. Padaryk, kad tavo tikintieji visada ištvermingai tau tarnautų. Savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Kristau, tavo vardui turi priklaupti kiekvienas kelias, danguje, žemėje ir po žemė. Patrauk visus prie savo širdies, kad jie tave garbintų ir ištikimai mylėtų. Savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Kristau, kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažins tave esant viešpačiu. Priimk mūsų mirusius brolius ir seseris į amžinosios palaimos karalystę. Savo kryžiumi išganyk mūsų viešpatie. Melskime, kaip viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Dieve, tu panorėjai, kad tavo viengimis sūnus iškęstų kryžiaus kančią dėl žmonijos išganimo. Prašome padaryti, kad žemėje pažinė jos slėpinį, būtume verti danguje gauti jo atpirkimo dovanas. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Ar palaiminsiu jūs. Viešpat su jumis. Ir su tavimi. Garbė viešpaties vardui. Dabar ir per amžius. Te padeda mums viešpat. Dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Te lydi jūs viešpaties malonė. Dėkojame Dievui. Tai ačiū visiems, kurių iniciatyva čia tas kryžius atsirado, aukotojams, geradariams. Čia visada tie vyksta žmonės, tai skaitys ir prisimins jūs, kad jūs čia pastatėt šitą parapiją. Ačiū klebonui ir visiems. Tai susitiksime dar Žemaičių kalvarijoje. Noriu padėkoti Jūsų ekscelencija už pašventintą mūsų parapijos kryžių ir norim įteikti Jums gėlių ir žvakelę, kad visada šviestumėt mūsų viskupijai ir tas didžiulis ačiū ant to žvakutės liūdis ir mūsų tą nuoširdų ačiū visos mūsų parapijos ir visų tikinčiųjų. Taip pat norim padėkoti ir geradariams Vytui, Eugenijai, kurie taip pat jų iniciatyvą, mes tą kryžių iš tikrųjų papuvusi norėjom, kaip sakant, sutvarkyti, bet iš pačioj pradžioj pasižiūrėjom, kad gal bus neįmanoma. Todėl Vyto iniciatyvą sugalvojom statyti prie bažnyčios naują kryžių. Ir bet kad nuvežė pas meistrą, žiūri, kad tą kryžių gali restauruoti. Nu ir gal galvojam, kur mes jį padėsim. Tai sakom, pastatykim kenstaičius, kad primintų mūsų, kaip sakant, tą parapiją. Tai vat nuoširdus ačiū Vytui, jo komandai, jo įmonei Almaga ir Eugenijai, kurie, kaip sakant, irgi tikriausiai palaiko savo vyrą visada tokiuose gražiuose darbuose. Taigi, Eugenijai bus gėlės. Ačiū. O Vyti, didžiulis ačiū, kad tas gražus irgi žiburėlis, kaip sakant, to šviesos yra Mažeikiuose, yra tokių gerų žmonių. Ačiū.